Kad jis yra prasčiausias, pabaigai visada būna gardus kasnelis. Aš galvoju, kad Edgarui Piščikui ir jo grupei iš Visagino tikriausiai pasiseks. Paklausykime, Edgaras Piščikas ir jo grupė. Labas vakaras, Edgarai. Labas vakaras. Scenarijoje tu pristatytas kaip multi-instrumentalistas. Prašau išvardinti instrumentus, su kuriais tu groji. Nu, tai draugai jokauja, kad lengviau surasti tuo, ko negroju. Na gerai, atkreipkim dėmesį, jie turi vis pakeisti instrumentus. Sakyk, prašau, kaip jūsų grupė vadinasi, visigi pas mūsų vardais. Na, mes esam iš Visagino vaikų kūrybos namų muzikos studijos Asorti. Pasakyk, prašau, kiek jau jūs metų grojate kartu? Tai bus mūsų pirmas viešas pasirodymas. O, tai krikštynos, 2 minutės šlovės ir mes jūs krikštinsim. Užsidarys durys, pradės tiksėti laikrodis. Laikykitės, vaikinai, sėkmės. Labai gerai, kad jūs tai darot, garbė jums ir gero jums greičio ateityje, bet aš sakau ne. Manęs irgi dėja, aš labai tikėjusiu multi-instrumentalistą, aš dabar galvoju, dabar jūs kaitaliosite, aš čia, čia viskas. Na, kodėlgi per 2 minutės? Vieną kvadratą su vienu, kitą kvadratą su kitu ir taip kaip dėliojasi. Ir dėja man tokio, wow, bet kad jūs mane nustebintat, atleiskite, nebuvo. Deja, aš sakau ne. Ir jis sako ne, taip. Na va, kokios krikštynos mūsų liūdnos virsta. Mes dar turim Ingą ir taip, taip. O mane labai sužavėjo jūsų šitas sugalvota improvizacija. Man kažkaip tai buvo geras stebėti globą, nežinau, Edgaro šitam jaunam žmogui ir kad tarpusavį esate na, kaip ir tokia grupė, kuri improvizuoja su kaifu. Man patiko. Man gera buvo žiūrėti, aš nežinau. Aš sakau taip. O, mes turime vieną taip. Puiku, puiku vyrai. Ačiū Inga. Aš manau, kad problema buvo tame, kad buvo pristatyta kaip multi-instrumentalistas, tai visi norėjo, kad tu bėgiotum nuo vieno instrumento prie kito. Pirmas dalykas, tuo nusivylė. Bet grojimas buvo smagus, ypatingai broliai tokie ramūs, meškiukai stovė.
žinai. Kodėl tokie bet ramus grojimo buvo? Metu jie buvo linksmi ir energingi. Gal truko tik tai tempo. Bet šiaip, man patiko, kaip grojo. Aš sakau taip. Ačiū. Mes turime taip du ir du ne Edgarai ir kompanija. Mes kreipiamės į Delfio skaitytojus. Mes daugelį į pusfinalį pakvietėm. Mes kai ką ir pavarėme namo, o Delfio skaitytojai mums padės visiškai suformuoti, kas pasirodys pusfinalyje. Taigi man belieka tik jūsų nepaleisti ir pakviesti visus su malonumu, kurie šį vakarą buvo su mumis.